sutemo, nusileido saulė, fanai paskendo tamsoje, o čia visai neseniai, ką tik pralaukė maždaug 2 paras savo eilės. SFL taurės turnyre pasirodymą baigė Top Kicker Alaigner komanda, arba Top Kickerių dubleriai, tai yra mes. Giedrius šiandien pasižymėjo įvarčių, sako, gražiausias karjeros įvartis, Giedriau. Negražiausias. Negražiausias. Bent jau sezono, tai tikriausiai. Bet pirmas tau šį sezoną kol kas. Taip. Tai kol kas, aišku, gražiausias. Bet, neužteko. 2-3 nusileido mūsų tapyrams, varžovai, kurie žaidžia laiptelių žemiau, C divizione, mes tipo iš B diviziono, tai turėjom kaip ir būti favoritais. Nu gerai, buvom favoritai šiandien. Atrodėm kaip favoritai? Bent jau pirmam kėlinį, didžiąją dalį pirmo kėlinio, tai tikrai atrodėm. Gal, sakykime, pirmo kėlinio antrą pusę jau šiek tiek pametėm tą savo žaidimą. Gal keitimai išderino kažkiek, gal patys tarpusavį nesusikalbėjom. Turėjom ir tų progų. Tokių 100% 1-1 buvom išėję. Čia pradžioj tokie labiau matau. Jo, aš nerealizavau vienos tikrai, kur galėjau išvesti komandą į priekį. Žinai, ką tu padarei? Padarei Vytautą Stankūną iš rungtynių su navigatoriumi. Kažką panašu. Supratau. Tai va, Vytautas Stankūną atlikau. Padarei tokį, nu taip. Jo, paskui buvo dar progelė. Mūsų puolėjas, kuris mane pakeitė, irgi turėjo 100% neįmušė. O varžovai mus nubaudė pirmam kėliny po gynėjo klaidos. Prasileidom į vartuką, nors atrodė, kad viskas lyg ir neblogai, žaidimą valdom, bet gavos taip, kaip gavosi ir pirmą kėlinį. Bet tu po to į vartuko tai dar išlyginai? Išlyginau. Prisimink tą įvartį. Aišku, mes turėsim vaizdo įrašą, tikiuosi, geram rakurse. Bet... retai tai būna, kad gauni tokį, kokį nori, muši tokį, kokį nori ir pataikai ten, kur nori. Bet rimtai taikėsi į tą tolimą? Aš mačiau puikiai tą kampą ir, sakau, retai tai būna, bet pavyko ir labai gražus įvartis buvo. Jo, aš kiek mačiau irgi iš pradžių, tai labai energingai pradėjai rungtynės, po to buvo traumelė ir atrodė, kad traumelė aš tik išmušė iš vėžių. Dopingą vardu ibuprofenas pavartoju, tai jo, kad galėčiau žaisti, bet nieko tokio. Praeina tas skausmas ir gali lošti. Tai galim kažko pasimokyti iš šitų rungtynių? Pasimokyti galim, tai pirmiausiai tikriausiai reikėtų mažiau kalbėti, ypatingai kai pralaiminėjom, daugiau žaisti, rodyti savo charakterį. Tai čia yra pagrindinis dalykas, nes kai žaidžiam esam užsidegę ir lyginam tą rezultatą ir pats Evaldas parodė savo kovingumu, kad tos įvarčius ir paskutinėm minutėm sugebam įmušti, kai esam užsidegę. Ką dar reikėtų? Dar reikėtų išmokti mums tikriausiai greičiau pereiti iš gynybos į puolimą. Iš gynybos į puolimą, mažiau kamuolį galbūt laikyti centre, ką aišku mokam, bet daugiau duot kraštam darbo. Būtent čia negirdėjau daug iš tikrųjų taip matėsi, kad kraštai praktiškai didesnį rungtynių dalį nedalyvavo žaidime, nesulaukdavo to dėmesio. Man irgi norėjosi, kad kraštai gautų kamuolį, tada man lengviau prašyti kaip puolėjui į liniją ar į sieną su jais, kad išvest juos toliau. Giedriu, tu šiandien žaidėjai puolime, bet taip šitavo pozicija nėra puolėjas, vingeris labiau gal. Puolėjų žaidžiu itin retai, tikriausiai, kai jau daugiau niekas nenori ar negali žaisti. Aš labiau esu krašto saugas ir gynyboje galiu pažaisti kraštu ir centre. Puolėjas esu tikriausiai rečiausiai bežaidžiantis be vartinių. Okay. Prarijom šitą nuoskaudėlę, kaip aš girdėjau, kad vis tiek tikriausiai taurės nebūtume laimėję, bet norėjosi dar bent vieną kitą gal kokį žingsnį padaryti. Norisi eiti kuo toliau, kaip įmanoma toliau, ta, kaip sakoma, viltis miršta paskutinė, bet nužudė labai greitai taurės varžybose. Ir gaila, bet koncentruosimės į savo divizioną varžybas ir stengsimės skinti pergalės tenai. Taip gerai, pozityvia tokia gaida ir užbaigėme šį pokalbį. Ačiū, Giedrius Pavilonis, sveikinam su įvarčiu. Neužteko to įvarčio, bet šiaip pasikalbėjo 2 įvarčių autoriai dabar, vienas su kitu. Galim rankas paspausti. Kur tavo ranka? Paspaudžiam ir ačiū labai ir gero vakaro.